Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. DFK Dainava futbolo klubui sužibo viltis naują Lietuvos futbolo federacijos A lygos sezoną pradėti tarp pajėgiausių Lietuvos vienuolikių. Po Lietuvos futbolą sukrėtusio sutartų rungtynių skandalo, pašalinus Klaipėdos ir Palangos vienuolikės, lyga ima žvalgytis į antro pagal pajėgumą čempionato komandas. Tam, kad Dainava galėtų žaisti A lygoje, vienuolikė turi atitikti tris federacijos keliamus reikalavimus – tai yra ugdyti jaunuosius futbolininkus, turėti stadioną. Komandos biudžetas neturėtų būti mažesnis nei 300 tūkstančių eurų. Pirmosius du kriterijus DFK Dainava atitinka. Tačiau praėjusį sezoną komandos biudžetas buvo maždaug du kart mažesnis nei A lygos minimumas. Todėl futbolo federacijos prezidentas Tomas Danilevičius kartu su klubo vadovais bando įtikinti merą, kad savivaldybė daugiau prisidėtų prie komandos ir ši galėtų žaisti elitinėje Lietuvos futbolo lygoje. Manau, kad Dainavos futbolo klubas yra su pilnai infrastruktūra ir struktūriškai labai, kaip sakant, geras ir turintis Anderlechto programą, kuris vysto ir augina jaunosius futbolininkus. Aš manau, kad tikrai nusipelnęs būti aukščiausiam lygyje, manau, kad su tradicijom, su, kaip sakant, su žmonių užsidėgimu, kurie dirba futbolo vardu, tai tikrai užsitarnavo vietą būti aukščiausioje lygoje. Ir meras tą supranta, meras, kaip sakant, man atrodo, tikrai palaiko šitą mintį. Gavome iš futbolo federacijos pasiūlymą kitais metais dalyvauti aukščiausio lygoje, kas yra labai džiugu. Kažkada parašiau internete postą, kad norėtum, kad Alytus žaistų aukščiausio lygoje, norėčiau, kad Alytus aploštų Sūduvą. Ir iš tikrųjų gavom pasiūlymą ir tikrai su politikais svarstysime šitą pasiūlymą žaisti aukščiausio lygoje. Ko trūksta, kad Dainava būtų ten? Praktiškai viską turime. Turime vadybinę komandą gerą, turime infrastruktūrą gerą, reikalingą futbolo stadioną. Trūksta tik tai finansavimo. Rasit? Tai čia šitą vietą, suprantu, kad klubas galėtų maksimalios sumos, bet ieškoti reikia. Reikės kalbėti su politikais, reikės žiūrėti politikų nuomonės ir atsižvelgti juos ir bandyti tartis. Dainava labai suinteresuota žaisti aukščiausiam divizionioje tiek pats klubas, tiek visą futbolo bendruomenė. Tuo klausimu buvom susitikę su Alytaus miesto meru, kuris pažadėjo svarstyti visas galimybes, ką miestas gali prisidėti, ko negali. Kaip ir aptarėm sausio 15-17 apie sausio vidurį, duos kažkokį konkretesnį atsakymą. Dar vyksta klubų licenzijavimas, todėl neaišku, kiek komandų čempionatą pradės A lygoje. Sportinių principų vietą išsikovojo Telšių Džiugas ir Gargždų Banga, apeliacijas padavęs ir Klaipėdos Atlantas bei Palangos vienuolikė. Jei Dainavai pavyktų iššokti Lietuvos futbolo federacijos A lygą, naudos turėtų ir miestas, mano Nerijus Sesiulis. Ir jei mes žaistume ne pirmojo lygoje, o aukščiausio lygoje, be abejo, sulauktų miestas ir daugiau dėmesio. Pačios futbolo bendruomenės, pilnesi stadionai, būtų įdomesnis varžybos. Kaip manote, ar su tais 300 tūkstančių eurų galima kažką pasiekti A lygoje? Sunku atsakyti šitą klausimą, bet tikimės mūsų šiais metais tokie kaip ir būtų iššūkiai neiškristi iš A lygos ir netap paskutiniais. Būtų tokios užduotys, o tada su kiekvienais metais gerint rezultatus. Jeigu DFK Dainava surinks bent minimalią Lietuvos futbolo federacijos nustatytą 300 tūkstančių eurų sumą, jau kovo mėnesį sezoną pradės tarp pajėgiausių Lietuvos vienuolikių. Kas laimės? Dainava! Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.